Sveiki, su jumis sveikinasi savaitinė kanalo Fokusas laidelė Kažkas naujo. Mes lietuviai galime didžiuoti savo valstybę. Esame pirmieji pagaliau sukūrę laiko mašiną. Na, ji nors kažkam veikia. Politikos veteranas, naujasis sveikatos apsaugos ministras Vytenis Povilas Andriukaitis vos tik gavęs sveikatos apsaugos ministro portfelį, iš karto ėmė Lietuvos valstybę gelbėti iš pražutingo sveikatos apsaugos liūno. Prieš Velykas sveikatos ministerijos darbuotojai gavo atleidimo lapelius. Pertvarkome ministerijos struktūrą, nes ji neatitinka valdymo efektyvumo kriterijų, teigia Vytenis Andriukaitis. Panašu, kad ministro netenkina ne tik pačios ministerijos darbas, tačiau ir visa sveikatos apsaugos situacija Lietuvoje. Naujoji ministerija nori panaikinti privačias gydymo įstaigas, nacionalizuoti ligoninės, poliklinikas ir panašias sveikatinimo institucijas. Bet gydymo įstaigose vėl nutys eilės. Neturėdami galimybės pasirinkti gydytoją, mes ligoninės užpildysime akimirksniu. Bobulytės, bijodamos numirti eilėse, turės pas gydytoją eiti su kuo didesniu lauknešėliu. Taip, gydytojų arbatpinigiai taps panašus į kunigėlių surenkamas aukas bažnyčioje. STT tyrimai rodo, kad sveikatos apsaugos sektorius labai trumpame korupcijos sąraše užima pirmasis 5 pozicijas. Na, mūsų mylimas sveikatos apsaugos ministras sakė, kad atsiras lygia verta konkurencija, kadangi gydytojai iš privačių gydymo įstaigų keliausiai kaimus. Arba į užsienį. Ne. Ministras sukūrė puikų priešnodį nuo migracijos. Pritaikys seną gerą sovietinį modelį. Siūs jaunus, ką tik baigusius medikus, stažuotis į Lietuvos provincijas. Įsivaizduojat, ministrui kaip Gedimino sapne dar prisisapnavo apie reformas privalomojo sveikatos draudimo fonde. Pirmiausia, visos lėšos eis valstybinėm įstaigom. Mes juk žinome apie jų galimybę skirstyti pinigus. Na, o privačioms dėja kas liks? Jei liks. Gerai. Sakykime, ši naujoji Vytenio Povilo Andriukaičio sistema tikrai išgelbės visų Lietuvos gyventojų sveikatą. Bet ar kas nors paklausė jaunosios gydytojų kartos, kurią ši reforma palies turbūt labiausiai, kokia jų nuomonė apie šį grįžimą į sovietmetį? Vilniaus universiteto studentų atstovybė surengė apklausą, kurioje dalyvavo medicinos fakulteto studentai. 84% apklaustųjų teigia, kad baigę studijas norėtų derinti darbą privačiame ir valstybinėme sektoriuose. 11% respondentų sakė, kad norėtų dirbti tik privačiame sektoriuje. Ir 5% apklaustųjų sakė, kad norėtų dirbti valstybinėme. Manau, supranti, kad rezultatai kalba patys už save. Taigi jie jauni. Nu ką jie supranta? Tu irgi ne močiutė. Na, bent gal visa žinių močiučių laikai ir nebuvo tokie prasti sveikatos prasme. Pažiūrėkime. Visos sveikos ir nei viena nenumirus. Na, o kokia jūsų nuomonė apie šį grįžimą į sovietmetį? Nuostabus portalas teisė pasirinkti.lt siūlo pasirašyti už... Teisę pasirinkti! Komentarų skiltis apačioje turi pilną vietos. Taip pat nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalą, kad galėtume sekti visas naujienas vykstančias mūsų pasaulyje. Su jumis buvo Jonas Brazys ir Akvilė Vitkauskaitė. Vytenis išgelbės Lietuvą! Darkness, afraid to step into